turiu daug nuostabių švenčių. Tiek žiemą, tiek vasarą. Per jas tikrai būna labai linksma. Pilna šurmuliuojančių šokėjų, dainininkų. Visur skamba juokas, muzika. Šoka. Lauryno Ivinskio gimnazijos etnokultūros studija. Vadovė Jovita Lubienė. Ir Pavenčių mokyklos 2-7 klasių mokiniai. Vadovės Audra Šeipienė, Daiva Kunzienė, Loreta Lideikienė, Vaida Jalavičienė ir Regina Urbonienė. Yeah.
aš neužspėčiau, kad tu nepavėluotum, kad mes visi suspėtume visur laiku, turime ne tik matyti, bet ir savyje girdėti. Ką, Eglė? Ką, Aldai? Šviesoforą. Šviesoforą. Taip. O pats geriausias šviesoforas – tai senolių išmintis, paremta patirtimi, meilė artimui ir meilė savo kraštui. Dainuoja Daugėlių pagrindinės mokyklos antros bei klasės mokinė Greta Baliukaitė, mokytoja Irena Daugirdienė.